C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai žaidėm. Daugumoje situacijų, man atrodo, išėjom biškį per minkštį trečiam kilinį. Iš karto kiekvieną momentą, kaip tik tai nepadarydavom baudų ar nesilaikydavom plano, Žalgiris padarydavo 5-0, 6-0. Ir reikia, kaip sakant, kuo greičiau užmiršti, gerą pergalę, bet šita pergalė yra tik tai vienas taškas, jinai nieko nereiškia. Kas buvo geresnė rungtynės, jūsų gynyba ar Žalgirio prastas puolimas? Kas labiau lėmė tą rezultatą? Nežinau, Žalgirį sunku šnekėti, mes manau, kad padarėm gerų dalykų gynyboj. Vėlgi, kiekvienas įgi, kaip kažkur užsižiapsuodavom, iš karto nubausdavomus. Mato žingsnį priekį lyginant su reguliariu sezonu. Mes žaidėm neblogai, jie tikrai reguliariam sezonui buvo daug labai, ypač antroji pusė, labai daug gerų rungtynių prieš labai geras komandas. Nežinau, sunku pasakyti. Roko Jakubavičiui porą sukesnių mačų Andesui buvo palygos, kaip dabar galima iš turi. Manau, kad šiandien tikrai solidžiai būdų žaidėjai ir Sato, ir Rokas tikrai Sato su keturiais taškais, tikrai manau, kad solidžiai valdė komandą, Rokas valdė solidžiai komandą. Tikrai iš daug ko žaidėjų gavom, sakau, reikia po greičiau užmiršti. Nes laukiam reakcijos į Žalgirį. Rotičių žaidė mažiausiai šį sezoną, ar čia vėl vyksta lietos kojos antram kelinį, ar kad anksti pasiekė? Ne, nežinau, kad sakau, bandai, kad žaistų visi, kiekviena tik tai galimybė, kaip yra, sakau, kažkas ten su koja buvo, bet pasakė, kad yra pasiruošę žaisti ir paskui daugiau sutapo, kad su mečiapais, kad mums tiko galbūt Kalinčius ketvirtoj pozicijoje kartu su Martynezu ir kažkaip pataupėm dar tuo metu. Svarbi pergalė, kokiais būdais stengsitės prisibelsti savo auklėtinių galvas, kad neužsiviliuotų prieš antrasis rungtynes? Belsiu į galvą. Gal priminsit seriją Stambulę su Fenerbahče, kai 43 taškai buvo? Yra daug ką priminti. Yra daug ką priminti. Galima priminti Žalgirį Fenerbahče, gali priminti Sieną Olympiakosą, kaip atrodo, ne? Daug ką priminti yra. Čia tik tai, kaip sakant, pirmą raundą laimėjom, daugiau nieko. Prezidentas 19 ir tas tą pralaimėjimą prieš Fenerbahčę, kad Ruškinų antras miestą pasiėmė. Kaip komanda turi sureaguoti, kokie tai yra vaistai, kaip atsigauti po tokio pralaimėjimo dar kartą? Čia ne man klausimas. Kaip sugebėjo Rolandas Šmidą palikti su blogiausiu šį sezoną maču minus 7? Rolandas, manau, kad jis prametė tikrai keletą savo metimų ir manau, buvo kai kurioje situacijoje gerai dengiamas. Ir sakau, vėl reikia laukti, tai vienas iš žaidėjų, kurie tikrai ko gero bandys reakciją rodyti, Rolandas puikaus charakterio yra, manau, tikrai reikia būti pasiruošusiam. Ką jūs manat apsultai apie jo šį sezoną Žalgirį? Nuostabus sezonas, jam tokio sezono reikėjo, jisai, kaip sakant, jau, nežinau, tikrai buvo tam Mirotičiaus šešėlį, paskui manau, kad jis žaidė pas mus užtektinai tų minučių, bet jis norėjo dar daugiau, jis jau aišku buvo, kad tikrai jisai turės puikų sezoną, nes yra puikioje vietoje. Kaip patenkinti, Sirgalių reakcija tikrai labai garsiai palaikė, neleido Žalgiriui pasireikšti. Palau yra, kaip sako, maža salė su gera akustika per play-offus, tikrai čia gera atmosfera. Para praėjo pro susitikimą, ar turit kažkokį naujieną dėl Higginso sveikams? Neturiu. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.